kai sutinku aš vaikystės draugą ir klausia jis, kaip gyvenu. Aš atsakau jam, vaikai užaugo, o pats seniai freelancinu. Jis šitą žodį suprasti stengęs, net plečias vyžiai akise. Žmogus nežino, kad freelancint, tai reiškia dirbti namuose. Nes freelanceris darbuojas, ar jam lenta, ar sunku. Ar problemos, ar pavojai, be jokių viršininkų. Darbas baigtas turi būti, o kada tu jį darai? Niekam niekada nerūpi, ar naktim, ar vakarais. Bet privalumas yra esminis, gali prie ko pasist basom. Ar su naktiniais, ar apatiniais, ar su šlepetim numintom. Gali rūkyti ir kavą gerti, ir valgyti žagarėlius. Nebus kam pykti, nebus kam smerkti, žodžiu, tai niekam neužklius. Niekas net nenusikeiktų, jeigu dirbtum neblaivus. Bet blogoji pusė reikia viską pirkti už savus. Kompas, popierius, sektovai, flešai, printerio dažai. Sudėti į bendrą krūvą susidaro nemažai. O jei žmonelė taip pat darbuojas, ar tarkim namuose vaikai, tai tavo darbas iš karto stoja ir tu nervuojasi rūkai. Prisimeni, kaip kontorai savo galėdavai pasimuliuot, su bendradarbiais išgėręs kavą, su praktikantė paflirtuot. O freelanceris te turi kėdę savo po subinę, anei linksmo perekūro, nei korporatyvų ne. Kol Stasys ir kol Antanas, bunda ofiso panas, tau tarnybinis romanas lieka neįmanomas.